Baigėsi 18 metų problemos, prasideda 19 metų problemos. Šventiniam vakare šnekėsime apie gražumus, kas buvo 18-ais, kas buvo 19-ais, ko laukti 19-ais, ko laukti 20-ais. Apie tai ir bus mano temoje tas paliesta. Seminaro metu prisiminsime ne tik tai, kaip paskaičiuoti komandiruočių sąnaudas, bet taip pat prisiminsim, kaip tai deklaruoti ir apmokestinti. O mano tema – darbo sutarčių keitimo darbai. Ir jie neturi sugadinti jūsų šventinės nuotaikos. Susitikime ir pakalbėsime. Apie asmeninės vertybės ir tai, kas svarbu finansininkui ir buhalteriui jo darbe. Ir kaip to galėtų būti daugiau, kad būtų daugiau prasmės ir pilnatvės jausmo, dirbant šį darbą. Esu Donaldas Duškinas, o mano pranešimo tema – sąmoningas kvėpavimas, sąmoningas kalbėjimas, sąmoningas gyvenimas. Gruodžio 20 dieną, 10 valandą ryto, Vilniuj Tech parke.